80 tonų sveriančią įrangą sumontavo 400 inžinierių. Virš treko pakabinta 13 tonų įrangos. Trekas apjuostas beveik 300 metrų ilgio LED prožektoriais. Pastatyti galingi modernus 43 prožektoriai. O visa tai sujungta beveik 41 km elektros kabelių. O kur dar beprotiškas sportininkų greitis – 75 km per valandą, 206 ratai ir specialieji efektai. Tokio sporto renginio Lietuvoje dar nebuvo. Pastatyti dviračiai jau laukia varžybų. Likus parai iki jų pradžios beveik visi darbai jau padaryti. Dar derinama kai kuri įranga ir apšvietimas. Pasak organizacinio komiteto pirmininko, didžiausias iššūkis buvo rasti daug specialistų, kurie visus darbus atliktų profesionaliai. Ar viskas padaryta teisingai, paaiškės šiandien per generalinę repeticiją. Technika yra tokie dalykai, tai kažkur kažkas atsitinka, todėl yra labai daug testų daroma, kad tikrai, nes tai yra tiesioginė transliacija, tik 3 valandos, negali būti jokių trukdžių, jokių nesusipratimų, todėl testuojama ne vieną, ne du ir ne 10 kartų, kad tikrai viskas veiktų 100%. Į Panevėžį jau renkasi dviratininkai ir jų komandos iš viso pasaulio. Kai kurie atvyko dar vakar. Vakare numatyta sportininkų treniruotė. Organizatoriai sako, kad ne visi gyvens Panevėžyje. Viešbučiai buvo užrezervuoti jau labai senai ir jeigu dabar atsiranda kažkoks ekstra atvejis, tai deja Panevėžyje mes jau nebegalime apgyvendinti. O tai kur tada gyvens sportininkai? Vilnius, mūsų Lietuva labai graži ir labai maža, autostrada 100 km, tikimės, kad oro sąlygos bus palankios ir nesusipratimų nebus. Tai bus ne tik varžybos, bet ir vaizdo bei garso techniniai šou su specialiaisiais efektais. Varžyboms teisėjaus teisėjai iš Lietuvos, Latvijos, Estijos, Prancūzijos. Vien dviratininkams patarnaus 100 žmonių. Bilietai į renginį tirpsta. Matome, kad trekas juose antrą aukštą, kuriame bus pilna žiūrovų ir pagal techninės galimybės, kiek vietų turime. Šiandien ryte jų buvo likę 100, neturiu paskutinių duomenų, bet manau, kad likę tik tai 40. Manoma, kad varžybas, kuriuose dalyvaus ne tik žinomi pasaulio dviratininkai, bet ir lietuviai Simona Krupeckaitė, Olivija Baleišytė bei Vasilijus Lendelis stebės apie 3000 žiūrovų. Reporterė Zina Paškevičienė, Panevėžys.